Šitą kumpį gavau, kai tik grįžau iš Indonezijos. O tai buvo... Ką turim Liepą, turim Birželį. Aš grįžau gegužės 30. Jo. O tai va, vos ne 2 mėnesiukai. Ir tik dabar pjausim kumpį. Snelis vytino. Apie pusę metų, ne, daugiau, sakė, apie metus ar pusantrų. Nu, pas jį visą laiką. Visada, tarp pusmečio ir pusantrų metų šitam kumpeliui. O dabar ką? Treniruotės įsivažiavo. Jau nemažai mariuose praleidžiu laiko. Ir atėjo tas vlogas, kada jau reikia jums pasakot apie valtį. Dar yra daug temų, elektra ir panašiai, vanduo, maistas, buitis ir emergency dalykai. Bet dabar šiandien apie pačią mano valtį, nes jau praėjo, kaip ir sakau, nemažai laiko nuo grįžimo, o nuo Atlanto paskelbimo jau beveik, kiek čia, 1, 2, nu, jau biški praėjo laiko, nuo Liepos 4. Tai važiuojam iki valties. Sekmadienio rytas, karšta, nors šiaip planavau dar anksčiau atvažiuoti, bet dar lyjo. Iš tiesų stengiuosi ryte daryti treniruotės, mažiau žmonių, nes, na, savo, žinokit, labai daug klausimų gaunu, nes čia vis žmonės ateina prie valties, tai aš suprantu jų smalsumą, bet principe jų visų klausimus aš atsakysiu per vlogus, nu, 95% klausimų atsakysiu per vlogus, tai toksai, ir vėl, aišku, aš turiu atiduoti duoklį. Bet šiaip stengiuosi ryte čionais krapštytis, rikluoti, daryti treniruotės, tada truputį geriau būna. Kiminėlį nėra, ramiai, jo, čia lyjo dar nesenai, tai gal visi pasavo. Bet tuo čia susirinks, tuoj, pradės būriuotis jau hybridė, su kai kuriais jau susipažinau. Na ir štai. Dadam, mano Lituanika. Uhu. Mano transatlantinė valtis, taip jinai yra vadinama, 7 beveik metrai, šiaip iš tiesų galim pasižiūrėti dokumentus. Registravau, jau pavadinimas Lituanika, laivo tipas irklinė, paskirtis kelioninė, laivo modelis R15, Ranach R15, metai 17, Didžioji Britanija, plastikas, nors šiandien realiai yra stiklo pluoštas su karbonu. Su anglies pluoštu. Nu ir gabaritai 6,87 ir plotis 1,59. Keliamoji galia 610 kg. Jinai pati sveria 330 ir dar ją galima prikrauti 610 kg. Tai čia įskaitant visą įrangą, mano svorį, maistą ir panašiai. Tai principe panašiai ir susikraus turbūt. Tai taip ir gausis, kad ir klosiu taip su 8-900 kg per Atlantą. Vum. Jo, link tonelės. Variklio galingumas, kilovatai tiesiog. Projektavimo kategorija A. Tai iš tiesų turbūt šita valtis bent už pusę aplinkui esančių jachtų ir katerių yra aukštesnės kategorijos. Čia yra kategorija, aš kaip supratau, jinai viena aukščiausia, gal net ir aukščiausia, kas liečia jūras ir vandenynus, kad ta saugumo faktorius. Nes kame yra su šita valtimi, kad jinai būtent tam ir projektuojama tokioms transatlantinėms kelionėms, ar tai būtų Atlanto vandenynas, ar Ramusis, ar Indijos, ar kokie kanalai, ar Baltijos jūra ir panašiai. Jinai skirta būtent tokio tipo kelionėm, nes
jai apsivertus, jinai atsiverčia atgal, jinai taip yra suprojektuota. Ir pritaikyta ilgų distancijų kelionėm. Nu, gali būti trumpų distancijų, bet pritaikyta sudėtingom oro sąlygom. O, piniginė. Galim lipti vidų. Aš iš tiesų turiu dar maisto, tai atsivežiau dar įrangos. Paskui jis atsinešiu. Išplauksim į marias, ramus orelis. Paskui galės parodyti, kaip jinai iš vandens atrodo. Dabar čia tik iš viršaus. Taip, dabar čia grandinės uždėtos, mano saugumas, galim nusimti grandinės ir tada aprodysiu vidų ir truputį papasakosiu apie detales šito laivelio. Ne laivelio, valties, aš vadinu valtimi, vis tiek, kaip ir sakiau, bus dar daug temų, kas liečia mitybą, maistą, atrodo, maistą, vandenį, radio ryšį, emergency dalykus, saugumą ir panašius dalykus. Tai tos vlogus labiau išskirsiu, jau atskirai irgi. Dabar toks labiau toks bazinis vlogelis apie pačią valtį, apie jos konstrukciją, struktūrą, kas ir kaip. Tadam! Va taip mes ir gyvensim. Čia yra pati pagrindinė kabina. Čia mano įranga, kur jau buvo sudėta. Čia yra 2 metrai nuo šito krašto iki pat apačios. Kas yra štai va tenais giliai. Čia sneksai. Iki fenderio yra 2 metrai. Tai iš tiesų vietos neką mažiau nei palapiniai. Pilnai užtenka man. Aš kaip pripratęs ir kai šiaip per metus praleidžiu daugiau negu pusę metų palapinėje, tai man čia nais visiškai kauzi, visiškai komforto zona. Ir čia yra pati pagrindinė kabina, kur tu valgai, gal nevalgai, bet valgai turbūt vis tiek dažniau lauki ant denio. Bet čia gyveni, čia atrašinėjai žinutės kartais. Nu ir mėgi, išgyvenė audrą ir kiti faktoriai. Aplinkui save dar šiandien pasidarysiu tokį tašų liniją. Tai čia susidėsiu būtiniausią įrangą, daiktus, rūbus. Čia taip pat bus dar. Čia toks tinkliukas dar likęs nuo seno. Čia irgi buvo daug visko. Nuo džesminas likę, viską nuėmiau. Čia biškį padengiau gelkautų, tokį dugniuką pasidariau gražesnį. Čia tinkliukų prisidėsiu, žodžiu, čionais prisimontuosiu irgi sakiausias įrangos. Saugumas, gezintuvas, nes ko labiausiai nesinorėtų, tai turėti valtyje gaisrą. Taip pat prie tavęs būna ir grab pekas, į kurį eina ir ten emergency dalykai, kaip lemenės ir panašiai. Signalinės raketos, dūminės raketos, pirbas, racijos ir kiti dalykai. Tai jį dar visą susikomplektuosiu, nes principe viską jau turiu susipirkęs, bet dar reikia tos daiktus išsimėtyti. Tai va toksai gaunasi mano 2, ant čionais taip 2 metrai, iš, nu gal biškį mažiau, ir taip 2 metrai. Tai toksai va plotelis, kur gyveni, išgyveni audras, jeigu reikia, ir užsidarai. O užsidarai visada. Mėgi, nemėgi, reikia turi būti čionais uždaryta. Čionais yra oro ertmė, kurią atsisukęs tu arba užsukęs, arba gauni oro, arba negauni oro. Kad jeigu tenka būti ilgai užsidariusiam, galėtum neuždusti viduj. Apie šitą visą reikalą vėliau pašnekėsim. Ir taip pat šiandien yra dar vienas durelės. Yra ir emergency dar likęs nuo Argo laivo, ta prasme, nes valtis buvo pavadinta Argo. Anksčiau, tai čia nais likė ir call sign, tai meidė, žodžiu, visi dalykai, MMSI numeris senas ir panašiai. Bet čia yra vairas. Čia yra vairas, yra autopilotas. Yra autopilotas, yra ir taip pat galima manual valdyti vairą su šniuriukais, ką aš ir dabar darau. Tai paskui išeisim į denį ir viską plačiau papasakosiu. Tai čionais irgi galima įsidėti į dugną kažkokių savo rakandų, tinkliukų kažkokių pasikabinti, ką irgi planuoju pasidaryti. Tai žodžiu, irgi yra tokia ekstra talpa.
valtyje yra 3 akumuliatoriai, kurie maitina visą papildomą įrangą, kas šiandien yra sumontuota. Apie tai irgi vėliau, tai kaip matosi ant denio ir ant stogo, tiek šito, tiek šitos kabinos yra saulės panelės. Ant jų gali vaikščioti, jokių problemų, tam ir padarytos, yra specialus sluoksnis ant viršaus. Ir bendrai sudaro 200 W. 200 W skirti pamaitinti 3 akumuliatorius, kuriuos aš dabar visai nesenai pasikeičiau. O čia jau visa kita įranga, chlamas, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, nors gal ir chlamu nereikėtų vadinti, visgi čia daug brangios įrangos yra. Ir taip pat čia nais keliaus visos mano maisto šiukšlės, maišelį ir panašiai. Taip pat čia dedas ir parašiutinis inkaras, apie kurį vėliau irgi pašnekėsim. Tai va visą laivą ir sudaro iš tiesų 2 šitos kabinos. Pagrindinė ir ta. Ir tada jau pats denis, kuris yra jau netoks ir trumpas, tai gali truputį ir pavaikščioti. Čia ta kėdutė nėra, jinai antram žmogui skirta. Iš tiesų šita kėdutė yra atsarginis variantas, jeigu kažkas atsitiktų manajai. Kaip patys suprantat, Atlante nebus nei Maximų, nei Lidlų, nei stovėjimo stotelėse, da kažko, tai viską, ką tu sulaužysi, turėsi pats ir susiremontuoti, pasikeisti, todėl iš tiesų, sakoma, į Atlantą turi pasimti visko po 2, po 3, tai viską, ką jūs aplinkui mane matot, tai principė to ir turiu po 2, po 3, kas liečia irklus, kurie yra anglies pluošto, 2 poros, kas liečia irklų apkabas, turiu ir šitą, ir šitą, ir žodžiu, ir kėdutė, ir platforma, nes tu važinėji visada važinėji, kaip akademinė kėdutė, akademinis irklavimas, viskas taip ir vyksta. Kalbant bendrai apie šitą valtį, skaičiuojama, kad jų yra mažiau nei 100 pasaulyje, kaip patys supratot, plaukimas per Atlantą yra toksai ekskliuzyvinis dalykas, retai kas užsiemo tokių dalykų ir kas ryštasi tokiam dalykui, todėl ir valčių paklausa ir pasiūla nėra didelė. Iš esu vos yra tik tais kelios įmonės, kurios pasaulyje gamina tokio tipo valtės. Taip neturėjo būt. Todėl vien surasti valtį nupirkti yra iššūkis. Be abejo, dažniausiai, kaip jau praeitam vloge pasako apie tas Taliskerio Atlantic Whiskey Challenge varžybas, kurios vyksta nuo Kanarų iki Karibų. Kas nematė, tai gali pažiūrėti praeitą vlogą apie Atlanto idėją, tai tenais plačiau papasakojau. Tai po varžybų dažniausiai komandos parduoda valtis, nes joms jų nereikia. Ir tada taip ir gaunasi tas toksai užsuktas ratas, kad vieni perplaukia, parduoda kitiems, kiti perplaukia, parduoda kitiems ir panašiai. Ir ta valtis neusilieka iš tiesų pas savininkus. Būna, kurie patys statosi valtis, tai faktas, tas procesas ir nėra trumpas. Metai, du, kiek pridėsi rankų, tiek turėsi, bet dar turi nemažai dalykų nusimanyti. Tai tas valtis statymas, aišku, kad ir kaip romantiškai skamba, kad perplaukiu Atlantą su savo pasistatytą valtimi. Bet mano atžvilgiu, iš mano perspektyvos, man tai turbūt reikalautų per daug laiko, nes aš pats tik tais prieš 2 mėnesius grįžau iš Indonezijos. Ir ten mindamas dviratį tikrai negalvau, kaip dar statysiu 2 metus valtį, nes ir pati Atlanto ir Girieno idėja ir jo to projektas jau kaba. Negali tiek laiko sudėti valtį statymą ir paskui praleisti progos perplaukti. Todėl iš tiesų valtį pradėjau ieškoti pirkti po Balkanų kelionės. Ir aš ją nusipirkau praeitų metų spalio mėnesį. Jo, mes grįžome rugpjūčio pradžioje, aš pradėjau ieškoti valties ir tada rugpjūtis, rugsėjis ir per tuos 2 gerus mėnesius susiradau 2 variantus. Tai va būtent iš Džesminos man buvo tas optimaliausias ir arčiausiai Lietuvos, iš Anglijos, iš Tirsko miesto. Ir viskas, aš su ja susikontaktavau, atskridom, supirkom, žodžiu, bus daugiau detalių, viskas filme. Ir taip šita valtelė atsidūrė spalio gale jau Lietuvoje. Aš ją užkonservavau. Ir tada po Indonezijos vėl antkonservavau, atidariau. Ir pradėjau eksploatuoti, pradėjau krapštinėtis, darinėtis dalykus. Ir žaisiu šita valtelė tik tais va po Liepos 4, kai jūs jau visi sužinote apie Atlanto projektą. Praėjus nepilnai savaitė, aš ją įsileidau į Kauno marias. Tai čianais ir vyksta treniruotis, o paskui jau plauksim ir Baltijos jūrą. Tai kas liečia jau talpas ir
ir pačią išvaizdą, manau, patys jau supratot, paskui išplauksim, daugiau parodysiu iš vandens. Ir yra dar papildomai talpų, tikrai nemažai. Tai po viso deniu yra talpos 1, 2, 3, 4, 5 ir 6. Tai čionais visur susifarširuoja visas maistas visai kelionė. Taip pat čia yra ir akumuliatoriai, yra vandens įranga ir panašiai. Tai šitas talpas ir susikišo visas tavo išgyvenimas. Visa tavo mityba, visos kalorijos būtent čionais. Aišku, pasims ir meškerytę, tai bus truputį ir pramogų, bet tai labiau kaip pramogo, ne kaip išgyvenimo šaltinis, nors matysim, gal nereikės meškerės naudoti, kad išgyvenčiau Atlante. Bet Džesmino atsiklausiu, mes buvom daug diskutavome apie šitus dalykus, tai sakė, taip, tikrai tavo visai kelionė užteks maisto čionais prisidėti, o jeigu jau trūks triumuose vietos, visada gali čionais pakrauti, kiek tau reikia. Bet bendrai šitą vietą tai va, tavo visi atsarginiai dalykai keliauja ir keliauja šiukšlės, kurių susirenka per 4 mėnesius nemažai. Galim dar į lauką išeiti. Vienas populiariausių klausimų iš žmonių būna ir iš artimųjų buvo. Čia aišku, o kaip su viduriu? Čia kažkas užsidengia, neužsidengia, kaip čia vyksta? Ne, čia niekas neužsidengia, taip kaip yra, taip ir prarikloja visą Atlantą. Yra apsauginės virvės, čionais. Tai prie jų, kai tu rikluoji, visą laiką būni prisirišęs karabiną. Vienas karabinas ant tavęs eina, kitas karabinas ant to šniūro arba ant šito. Nes kas plaukia jūrose, kas plaukia vandeninė, turbūt tikrai žino tas situacijas, kai žmogus iškrenta iš borto ir iš tiesų kapitonas turi priimti sprendimą arba suktis, arba nesisukto žmogaus paimti. Nes srovės, bangos, 2-3 bangos, viskas, tavęs jau nesimato. Tu jau būni nuneštas srovės. Todėl pirmas dalykas, ką tu turi daryti, išlipęs iš kajutės, nesvarbu valgiai, miegojai, iš karto karabinas. Geras, blogas oras, iš karto karabinas. Ant savęs ir kitas ant vienų iš niūrų, vienų iš diržų. Tai čia toks yra saugumo faktorius. Bangos, taip, jos gali eiti ant tavęs, bet vanduo išbėga. Tai čia jokių brezentų, jokių stogelių niekas nesideda. Taip kaip ir yra, taip ir išplaukiu. Tai iš tiesų žmonių daug gavau labiausiai nuomonių. Pradžiai visiems atrodė valtis didelė, paskui kai gyvai čionais atėjo, sako, kokia mažytė jinai, bet nu, aš nesakyčiau, kad jinai labai mažytė. Kas liečia ilgį, tai jinai vos tik truputį atsilieka nuo kitų jachtų. Tiesiog jinai yra siauresnė ir viskas. Nu ir žemesnė truputį. Bet reikia visi vertinti, kad tu tai ir kluoji rankomis. Čia nėra jokio variklio, nėra jokios burės ir dažnai žmonės irgi klausia, nu tai ką, variklio neįsidėsi, burės neįsistatysi. Ir aš tiem žmonėms norėčiau pasakyti, neįžeidinėkit manęs. Aš suprantu, kad jums tai yra džiaukas, bet per daug žmonių man tai sako ir aš tai priemu kaip įžeidimą. Nes aš esu labai savo sąžiningas ir aš noriu perirkluoti Atlantą. Ir kai man taip sako, tai toksai pasityčiajimas, pasišaipimas. Tai taip ir norisi duoti per veidą, bet realiai ant juoko paleidė tą, bet tikrai man nepatinka tas, kai tą sako. Ar varikliuką, ar burytę, patys ir plaukiu su tais varikliais, aš turiu rankas. Bet kalbant apie rankas ir kojas, kadangi tas irklavimas toksai gaunas kaip ir akademinis, tai visa 70, gal net dar daugiau procentų visos jėgos ateina iš kojų. O rankos būna tik kaip kabliukai. Taip pat dažnai labai gaunu klausimų apie turinį, koksai bus turinys iš pačio Atlanto, kas liečia vlogus, socialinę mediją, filmą ir panašiai, tai apie tą irgi padarysiu vlogą, tai truputį kantrybės, viskas po truputį, kadangi išplaukiu lapkričio pabaigoje, tai iki lapkričio pabaigos, va taip stengsiuos kas savaitę ir kelti tos vlogus, tą informaciją ir po truputį jūs apšviesti. Tikrai nenoriu visko susakyti per vieną vlogą, nes gausis visiškas monologas ir nu tiesiog truputį palaikyti tą tokią intrigą, įdomumą. Aš savo daiktelius į valtelę ir galim išplaukti. Šiandien sekmadienį priklauso man viena lengva treniruotė, apie vieną valandėlę savo tempu. O šiaip dabar treniruojuosi 7 dienos per savaitę,
dvi savaitės intensyviai, viena savaitė ramiai. Dvi intensyviai, viena ramiai. Bet bendrai keliam krūvį procentaliai, kad neperdegti. Ir taip žiūrint, vis tiek aš neturiu nei vienos laisvos dienos, kad va sakyčiau, šiandien nei į salę, nei į valtį. Tai taip nebūna. Dabar kol kas miksas. Dvi treniruotės salėje ir penkios treniruotės valtyje, čionais mariuose. Tai žodžiu, intensyvus darbas, intensyvi mityba, viskas intensyvėja, viskas įdomiau darosi. Galim bandyti plaukti. Atsišvartavimas ir prisišvartavimas gaunasi išlikščiausia treniruotės dalis, nes visi tai čia nais įplaukia su varikliukais, o aš tai turiu su irklais kitus daužyti. Tai labai taip būna nepatogu. Ir jeigu bent kažkoks vėjelis, kuris jau dabar atsiranda, iš karto mane noriu nešti kitus katerius. Ir visi mane žiūri kaip į baltą varną. Sveiki. Tau turėjau kelias treniruotės su irkluotojais, jau profesionalais. Tai davė tipsų. Iški dar technikos. Tai neblogai. Kas liečia ir irklų padėti. Nes kai tavęs laukia 2,5 milijonų jyrių ir tu tos 2,5 milijonų jyrių darai kažkiek ar kažkaip netaisyklingai, tai labai tada didelis šansas, kad prisirinksi daug bėdų, išvažos ir kiti dalykai. Kas liečia greitį, tai jau tokį vidutinį laikau 5 km, galiu intensyviau palaikyti 6-7, o jau kol kas mano maksimas buvo, minutę laiko išlaikiau 8,7 km per valandą. Kilometrai skaičiuoju, ne mazgais. Nors Džesmina sakė, kad vandenyje vidutinis greitis yra 2 mazgai. Tai čia kažkas apie 4 km per valandą. Bet čia kas liečia, kai tu irkluoji, principe, nelabai takodamas vėjų ir srovių. O paskui visokiausių situacijų būna ir prieš vėjų ir pavėjui. Tai ten jau to vidurkio net nesuskaičiuosi niekaip. Va, kolektyvas draskosi. Ramiai, sekmanis. Smagu. Geras realis. Lengva bangelė. Štyliukas, principai. Tai man standartiškai iki to iškišuliuko. Šito. Nuo ją klubo. Nuo vartų gaunasi apie 4,5 km maždaug. Tai aš per valandą ten ir nuplaukiu. Paskui atgal, taip visai zigzaguoju. Nes treniruočių principas yra kelti laktatą, kad galėčiau daug valandų ir kluoti kuo ramesnį pulsų. O bangelė ateina, bet iš tiesų štai valtelį nelabai jaučiasi tos bangos Kauno marių.
Aišku, čia buvo tokia audrelė papuolės, tai visai smagu buvo. Bet gerai, banga skrodžia. Nors ir jinai sveria dabar su daiktais, kiek dabar esu pasikrovęs, tai plus 500 kg jinai sveria dabar. Ir kai eini į tą pačią bangą Kauno Marių, tai viską eina kiaurai. Tai su jie lengviau ir kluoti, negu būčiau su kažkokia fufimka guminė ir tais irkliukais mažais. Na, aišku, nėra ko norėti, tam ir pritaikyta. Oho, kaip muša vandenį. Na, man čia reikia zoomą dėti linzę ir objektyvą. Bet su plačiaku gerai. Vandenį daug ką apimt gali, viską parodai. Nu ką, pradėjau savo treniruotę, vieną valandėlę ramiai. Pagal Aivaro nurodymus dirbu. O dar kas liečia pačias valtis. Tai sakiau, kad šitai yra stiklo ir anglies pluošto, tai būna ir medžio pluošto. Faktas, jos yra sunkesnės, bet tuo pačiu jos yra ir pigesnės. Bet kaip pigesnės, tai labai greit jas ir išperka. Iš tiesų, tai rinkoje nėra labai daug medžio pluošto valčių. Tai teko rinktis stiklo pluošto, aišku, brangiau, bet svoris daug ką lemia ir kai kalbam apie tokią ilgą distanciją kaip 8,5 km, 1000, tai manau atsipirks tas stiklo pluoštas. O šiaip bendrai šita valtis yra jau Atlantą perplaukusi 3 kartus. Tai pirmo savininko dabar tiksliai neatsimenu, anglas ar austras. Paskui buvo tikrai austras ir iš austro džesminą nupirko. Ir aš nupirkau iš džesminos. Tai mano plaukimas štai valčiai bus ketvirtas. Tai jinai jau patirties turėjus, būtų ir ne kartą apsivertimų su jie. Tai patikimas daiktas, kitaip tariant. Tai ką, aš pasidarau treniruotę. Ir tada bus galima šokti vandenį iš vandens, parodys, kaip jinai atrodo. Nu viskas, pasiplaukiau, pusvalandukas ten, pusvalandukas atgal. Tai ten tai visai tokia buvo bangelė. Nes jėjęs nuo Pažaislio, nuo Kauno Heso, tai čia tai jau ramu. Bet ten kuo toliau, tu tokio bangelė, jau smagiau. Gerai, galim įsimaudyti. Sveiki. Ačiū. Taip atrodo, sorry dėl GoPro garso, jeigu prastas bus. Ei, nebėg, baldelė, nebėg. Tai taip atrodo, beveik 7 metrai. Čia va, mano plunksna, vairas, kuris reguliuojasi. Tai paskutinį laikotarpį prieš įleidžiant valtelį į vandenį. Nudažiau dugną antifulingu. Antifulingas tai tokie dažai, kurie skirti, kad kuo mažiau kauptųsi ant dugno kriauklyčių. Nes vandeninė irgi kaupsis kriauklytės ir grubiai kas 2 savaitės reikės šokti į vandenį, nuvalyti dugną. Nes apago kriauklytėm ir greitis grubiai sulėtėja tavo 2 gubai. Tai negali šito vengti. Reikia bet kokio atveju valyti dugną. Ir kliukai. Ir kliukų. Visas vanduo, kuris susirenka ant denio arba kalus gerai bangai į denį, prabėga, išbėga per čia. Tai šitas durelės irgi pasidariau. Jų anksčiau nebuvo. Buvo tiesiog tokia skylė.
Tai Džesmina irgi sakė, geriau pasidaryti, nes tada tik kala šonė banga, tos durelės sulaiko tą bangą ir tada tas vanduo neplūsta į vidų. Va tiek. Dabar Marių vanduo bent rodo kompas 23 laipsniai. Iš tiesų šiltas. Mano registracija. Lituanika. Ir čia šitas pagrindinis šniūras, ant kurio kabinasi parašiutinis inkaras. Tai parašiutas prikabinamas ir tada metamas į vandenį. Taip sustabdo valtį. Bet aišku, tam reikia gylio, tai čia jau šitą dalyką išbandysim tik tais Baltijos jūroje. Mariuose trūksta gylio. Nu ir viskas. Tiek žinių. O čia nais taip pat po dugnu. Grubiai va šitą vietą. O čia po dugnu, dugne tiksliau, ne po dugnu, yra toksai daviklis, ratukas. Ir jisai rodo greitį valties, rodo gylį. Bet aišku, gylis tik tais iki 200 metrų, tai kažkiek Baltijos jūroje varčinais Kauno Mariuose aktualiau. Vandeninė tai nebus aktualu, nes vidutinis gylis vandeninė bus 4 km. Tai tiek nedarodys man dugno. Užlipimas nėra pats patogiausias valtis, nežinau, gal reikėtų kopėtėlių. Būna tas tokias iš 2-3 pakopų sulankstomas. Dabar kol kas, kol dar Mariuose treniruojuosi ir vos ateina koks vienas kitas draugas šiandien kartu su manim prasiplaukti. Tai va kėdutė atsarginė ta, kurie šiaip man priklauso. Atsargiai laikytis, tai išsitraukiu, bet šiaip šitoj vietoj būna life raftas. Tai vietoj life rafto dabar kėdutė, kas nori atsisėda, priešais mane turą padarau. Taip pat yra ir kiliukas, gaunu klausimą, tai čianais įsikišasi, nu, sakė, jūrininkai nekylis vadinasi, kai būna toks įkišamas, pamiršau pavadinimą. Štai va tokia lentelė. Irgi stiklo pluošto. Opa. Dar sukumą užsisega. Šitą lentelę duoda tą bonusą, kad jeigu yra šonis vėjas, tai tave sulaiko, ta prasme. Ne taip tave neša, pats vėjas, pačią valtį. Ir kitas dalykas, jeigu yra audra ir tu esi užsidaręs kabinoje, šitas kiliukas pristabdo valties vartymosi. Tiesiog sumažino šansus tau apsiversti, kas yra gerai. Tai va toksai va dalykėlis. Bet jeigu vėjas geras, palankus, tai jį dažniausiai ištraukia, kad dar net nestabdytų visiškai tavęs. Galėtum skrostą vandenį. Galiu palikti aš jį dabar. Jaučiu plaukiu arčiau Pažaislio ir tada galėsiu užsinkaruot. Nes treniruotė baigta. Pradėsiu valtį krapštinėtis, nes reikia susigalvoti ir GoPro laikiklius ir taip pat šitai kamerą laikiklius, kur ką kaip montuosiu. Tai yra čia tokių vietų apkabinti su klampais. Galima, galima, čia tvirtai viskas. Nesinorėtų labai grėžioti korpusą.
pirmas pavalgymas valtyje. Niekad neteko anksčiau gaminti šianais, nes čia va tam ir yra vieta. Aišku, Atlante nebus tokia prabangus pietus. Šitas prietaisas bus skirtas tik tais, ta prasme, Farm Apple užkurti, užkaitinti vandenį. Va su šitu. Čia užsifiksuoja, tada jis nenuslenka, nes pavyzdžiui keptuvė tai čianais nuo geros bangos nuskris. O šitas tai principe vandenį užkaiti, užpili ir tada jau valgai. Bet apie mitybas, kaip sakiau, vėliau. O dabar, kadangi turiu ir tinkamas oro sąlygas, ir laiko, tai galiu ir pasičirškinti tokį pikniką pasidaryti. Tai iš tiesų, aš planuoju čia biškį ją klube pagyventi. Ta prasme, kad ir pajuščiau tą valtį ir vidui pamatyčiau, ką aplinkui save reikia, kokius laikiklius daugiau pasidaryti. Tai todėl atsivežiau to maisto. Tiesą sakant, visai nesinai dariau kalnapilio nealkoholinio alaus reklamą Instagramui. Ir jie davė va tokį šaltkrepšį. Ir paskui aš pagalvojau, blemački, man visai neblogas variantas būtų kaip mano valtė šaldytuvas. Čia nais 15 litrų. Ir prisidėjau ledukų į dugną. Tai kažkiek laikys. Porą parų tai tikrai laikys, čia stenlio neblogas. O tenais kai įkiši ar į šitą kaibiną, ar čia nais, tai per naktį visai neblogai ta vėsi temperatūra laikosi, nes dugnas liečiasi su vandeniu, tai nėra taip kašta kaip ant denio. O maksimą ne per toliausiai, tai va, tai va ir pagyvensiu čia nais su keptuvėlė. Iš karto patogu, nereikia namo važiuoti, nes toksai būdavo man po treniruotis iš karto toks galvos skausmas, reikia namo važiuoti, greičiau pasidaryti valgyti, nes nori ir valgyt, plus auginis svorį, reikia tas kalorijas rinkti, tai o dabar viską bus to galima ant valtelės pasidaryti. Nu, įsilinojo. Įsilinojo. Gerai. Išvirs ryžiai viskas. Bus galima valgyti. Vištiena. Paprikėlė. Pievagrybiai. Sūris. To mačiuko dėsim. Jo, dar čia nais, sakau, tašiukų laikiklių pasidarys, tada čia nais ir tvarka pasidarys truputį irgi. Nes dar kol kas taip viskas tiesiog padėjimo būdu. Paskui čia visokiausių dalykų prietečinsim ir montuosim. Kiekvienas daiktas turės plius minus savo vietą. Dabar kas yra čia nais aplink mane padėta, tai įsivaizduokit, jeigu vertimosi metu, kas vyksta, viskas negana to, kad daiktus gali sulaužyti, bet gali ir pats susižeisti ir susižaloti. Tai geriau, kad viskas būtų prikabinta, sukišta, užkabinta, žodžiu, uždaryta, kad kuo mažiau laisvų palaidų daiktų aplink tave būtų. Tai jo, tai čia dabar mano tokia ir yra misija artimiausių laikotarpių susitvarkyti, pasidaryti. Na ir viskas, gyvenimas valtyje prasideda po truputį, kol kas Kauno mariose, paskui jau ir į jūrą. Na, o dėl pačių projektų ir idėjų, ką darysiu su valtim, ant valtės ir panašiai. Tai nuo tos dienos, kai aš paskelbiu nuo Liepos 4 apie šitą projektą, apie Atlantą, tai nuo tos dienos iki pat, nežinau, turbūt atplaukimo į Miami, tik iki išplaukimo rašysiu jūsų vardus, tai tie, kurie prisidės bet kokią sumą, visiškai nesvarbu, per bet kokią platformą, tai ar tai bankas, elektroninis bankas, žodžiu, Svetbankas, PayPalas, Revoliutas, bet kas jums yra patogu. Jau keletas žmonių tikrai tą ir padarė, tai jų vardus ir pirmąją pavardės raidę rašysiu ant savo valtės su permentiniu markeriu. Ir perplauksim taip Atlantą visi kartu.
Jo, tai tokia pati idėja, kaip ir buvo Dunojaus kelionėje, tokia pati mintis, rašyti jūsų vardus ant valties. Tai jo, paskui greitų metų prasidės ir tuoj live transliacijos iš pačių treniruočių, tai kai pasidarysiu laikiklius telefonu ir kamerai, tai pasileisiu live transliaciją per YouTube ir bus galima donatinti. Bus kiekvienas donatinimas kažkoksai challenge'as, kam renkami pinigai, kaip pavyzdžiui internetui, logistikai ir panašiai, tai viską tuome informuosiu. Bet jo, kiekvienas, kuris prisidės, tai tavo vardą užrašysiu. Nes aš galiu pasičekinti, pasidaryti išrašus. Tai jau dabar žmonės prisidėjo, mačiau per PayPal ir per Svetbanką, tai labai jums ačiū. Nes tikrai šitas projektėlis surys nemažai lėšų, kas liečia ir logistiką, tos valties transportavimą ir panašius dalykus, dar kiek jau teko išleisti pinigų, visi dokumentacija ir panašus dalykai, tai brangus projektas, bet čia aš statau savo gyvybę į pavojų, tai net neturėtų būti kalba apie kažkokias lėšas, pinigus, tai čia viskas remiasi į sveikatą ir gyvybę, tai bet kokiu atveju ačiū jums ir tą gaidą turbūt užbaigiu šitą vlogelį, pavalgysim, dar biškį pačilinsiu, pradėsiu krapšinėtis, šiandien reikia keltą vietų dar pasitvarkyti man, turiu įrankių pilną čia aplink save, kad galėčiau pilnai aptarnauti visą valtį, tai būtina prie savęs turėti daug įrankių. Nu ir viskas. Ir susitiksime kitą savaitę, tikriausiai, jo, bandysiu kartą po savaitę, po vlogelį, čia valdyje turbūt ir sumontuosiu, nu gal ant krantą, nežinau, gal ir restoranėlį. Nu va, priešais Marina. Tai ačiū, kurie buvot, kurie žiūrėt, kurie prisidėt prie kelionės. Vardų rašymas, manau, visai greitai irgi prasidės. Tai žodžiu, viską detaliai sekit. Tikrai bus dar daug informacijos tiek YouTube, tiek Instagram'e, Facebook'e. Tai žodžiu, iki kitos savaitės. Čiau, draugai.